Kadangi sportuoti salėje neturime galimybės, einu atlikti treniruotę prekybos centre ir skatinu pasiekti mano pavyzdžiui su sporto klubus, kadangi tai yra vienintelė galimybė mums įgyventi ir nebankrutuoti. Lietuvos Respublikos vyriausybė nekreipė dėmesio į sveikatingumo sektoriaus bėdas. Sporto klubai yra iš tiesų ant prarajos ribos. Mes nesame tikri, ar tikrai rūpi mūsų vyriausybė.